Не, не, сори. Padukas. Ai, man. Parašiau vakar, žinai, sako, jo, galim vietos. Nu, jam 11 valandų. Palaukim 11, aš negaliu būti. Padukas, mano draugė. Gal norit foto? Už 10 sekundžių, čia yra dar prie metų, tu tiek neuždirbi, per kiek laiko praėjo. Nu, gerai. Šaliavojuje energingasis Vytautas Šiškauskas. Laukime jūsų visų nuo 20 valandos viename vienintelėme.
Домофолия хочет. А? Домофолия хочет. Какая проблема? Thank you.